Sveiki, draugai. Šiandien turiu tokį neįprastą miksą. Tokių šiaip sau, gal ne šiaip sau, nežinau, parinktų bilietų. Sėkmės 7 už 10 eurų. Magiškas perlas už 5. Dar vienas magiškas perlas. Vegasas ir karališki turtai. Tai šiandien, vasario 13, švenčiu savo gimtadienį. Dabar jau man 29. Lieka vieni metai ir siaubingoji 30-tystė. Tai ta proga, kad gimtadienis, man brangioji žmona Monika nupirko loterijos bilietų, nes žino, kad, nu, kok žino, mes abu vienodai mėgstantis palošti, kad esu lošėjas ir mes ant vestuvių prašėm vietoj gėlių bilietų, tai čia nenustabu, kad gimtadienį prašiau irgi. Tai va, dar bus tortas. Tortas, sakė, skanus bus. Pažiūrim, ar gimtadienio proga pasiseks kažką gero gauti. Tai kaip guli bilietai, taip ir žaidžiam. Tai pradėsim nuo karališki turtai. Žiūrim. Tavo simboliai. Auksas. Deimantas. Taurė. Ir monetos. Gerai. O jūs, chebryte, neloškit bilietais. Neraginu nieko. Papramogaukit, taip, gaukit švenčių progą, taip, viskas gerai, bet iš bilietų nepraturtėsit, tai žaiskit tik savo malnumui ir jeigu jums negaila išleis 10 eurų, žaiskit, bet nesitikėkit laimėti, bus smagiau. Einam toliau prie bilieto. Tai laimingi simboliai. Monetos iš karto atsiperka. Višta. Žiedas. Skrinė, riteris, vėrinys, kostiumas, dobelas, šampanas, vėliava, pasaga, karūna, šarvai, bokštas, banknotai ir batelis. Nu, gera pradžia, nieko nepralaimėta. Tikiuosi, toliau bus tik geriau. Sekantis bilietas Vegasas. Gerai, pirmas žaidimas, laimingas skaičius 13. O, 13 diena, gimtadienis, skaičius 13, viskas sutampa puikiai. 7. 2, 8, 5. Čia nesutampa čia niekas. Gerai, einam toliau. Antras žaidimas, pirma eilutė. 3, 9, 10, 7, 6, 1. Trečias žaidimas, čia bus geriau. Obolys, arbūzas, kriaušė. Vynogė, kriaušė, bananas. Braškė, vynogė, braškė. Nu, ieškom pasagos, paskutinis šansas. 11, 4, 9, 13. Vėl tas 13, bet kautais nelaimingai. Gerai, kol kas rezultatas 1-1. Randam kažką gero. Ta proga. Davai. 22. Kem 6. Nu, davai, pažiūrim. Gal galiausiai norėčiau kažkada rasti tą vat, banknoto simbolį. O tai fainai būtų. Jūra. Žaibas. Piratų vėliava. Žuvis. Krabas, palmė, skrinė, arkliukas, šautuvas, vėžlys, dumblas, perlo nėra. Gerai, kol kas negerai. Einam į pralaiminčią pusę.
tada reikia atsverti su šitais dviejais laiminčia. Stiek, šventi. Bonus 1. 26. Bonus 2. Kiam. Ko ne piam. Einam ieškoti gerų simbolių. Lietus. Jūra. Inkaras. Vežlys. Dumblas. Skrinė. Arkliukas. Piratų vėliava. Kriauklė. Palmė. Žaibas. Ir krabas. Vėl nieko gero. Kaip čia taip nesėkmingai. Tai čia turi būti sėkmingai. Čia galėtų va 100 eurų kokiu būtų. O, tai gerulis būtų. Tai va. Vokį pagalvojau ką tik. Davai, hebra, parašykit visi. Visi, kurie žiūrit, galiausia pakomentuokit. Nors kartą. Visi. Kada jūs švenčiat savo gimtadienį? Kokią dieną jūsų gimtadienis? Galit nerašyti ten 1921 metų. Tiesiog parašykit, va tarkim, va, vasario 13, kovo 2, panašiai. Pažiūrim, kas kada. Gal rasit savo bendrą gimtadieninį šventėje. Nu ir tą progą su puikiom emocijom varom prie paskutinto bileto. Sėkmės 7, premija 1. 15, premija 2, 26, premija 3, 46, premija 4, 95. Be premijų. Blogai. Čiut, sabaka nelo. Šo nerimsta, nori žaisti. Grįžom ką tik namo, tai reik duoti. Gerai, laimingi simboliai. Banknotas, skrinė. Karūna, vėrinys, kostiumas, deimantas. Gerai, žiūrim, kokius turim patys. Monetus. Žiedas. Pilis. Taurė. Dar viena pilis. Raktas, pasaga, karieta, raktas, atsipušom, auksas, kur laimėjome, aš nesuprantu, pasaga, taurė, batelis, vėl auksas, dobilas, maišas, žiedas, dobilas, monetos, nu, paskutinis, geriau jau būtų kažkas, maišas, nu, visai jau. Silpnas šitas gimtadienis. Turėčiau kokią vietą, kur būtų galima mane remti, sakyčiau, davai, hebra, atsiųskit, bent jau kompensuokit. Bet neturiu, tai bus gerai ir tas pitakas. Tai pirmą nutrynėm, pirmas laimėjo ir visi kiti sako, davai, praeis ir taip. Tai va, kukliai labai palošėm, nu, aš pats nenuėjau, minus, aš einu 5 į pliusą. Bet bendroji šeimoji piniginiai nuėmė minusą ir visai nemažai, kiek čia? 33 eurų ant bilietukų, tai 25 į minusą. Ne kažką, bet pažaidė, visiems smagu. Jūs patys, aišku, nežaiskit, nes, nu, neverta, patys matot, 5 eurų išleisti 30, nieko gero. Tai va, nepamirškit palikti ten to savo gimtadienio datos komentaro, pažiūrėsim, kas ten kada švenčia ir tiesiog noriu pamatyti visų jūsų, nu, visų jūsų YouTube'es vardus, kurie žiūrit mano video ir spauskit patinka, kas dar neprenumeruojat, prenumeruokit ir viso gero, ačiū, kad žiūrėt, geros jums dienos.